Taigi, mėlyjeji bičiuliai, kolegos, būsimieji, aš su jumis noriu pasišnekėti apie tai, kas yra universitetas, ko iš jūs norėtumėte ar galėtumėte tikėtis iš jo, pažvelgti į vieną kitą dalykėlį kritiškai. Aišku, man truputį sunku įsivaizduoti, ko nežino ar ko nori tas mokinukas dabartinis 11-okas, 12-okas, kadangi aš esu universitete, o ne mokykloje. Bet kita vertus, matau, kas darosi. Jūsgi ateinate pas mus į fakultetus ir iš to, ką jūs šnekat, kaip elgiatės, kaip jums sekasi, daug galima suprasti, daug galima padaryti išvadų. Ir vat, matydamas šitą visą vaizdą, aš ir norėčiau jums papasakoti apie tai, kaip jūs turėtumėte įsivaizduoti, kas yra universitetas. Aš pratęs kalbėti po 1,5 valandos, tai yra universiteto kalbėjimo norma. Man čia liepta šnekėti 45 minutės, kadangi čia mokinukų matyt kalbėjimo norma yra, tai kaip išeis taip, tačiau. Kadangi auditorija vis dėlto nedidelė, ne 5, ne 600 žmonių, aš savo pasakojimą, aišku, truputį redukuosiu, bet tikiuosi, kad jūs bet kurią minutę kelsite ranką, kas jums pasidarys neaišku, ką jūs norėtumėte sužinoti tiksliau, aš visada galiu sustoti ir jums papasakoti. Vieną kitą skaidrę pamatysite. Tai nereiškia, kad aš nuo jų negaliu atsitraukti. Ir apskritai, lektoriaus darbas yra pats įdomiausias tada, kai reaguoja publika ir kai galima jai daug ką paaiškinti. Taigi, jeigu norite, klauskite iš karto, o dabar įvadinės mintys. Gyvename labai keistame pasaulyje. Visada tai buvo, kad keičiasi žmogaus mąstymas, keičiasi pats žmogus, keičiasi jo kalba, keičiasi savo kynas. Tačiau dar Orvelas, rašydamas savo fantastinį romaną 1984, kalbėjo apie sąvokų kartu minčių kaitą ne natūralią, o tokią, kaip kažkam reikia. Galbūt didžiajam broliui. Nežinau. Tai va šitos kaitos iš tikrųjų yra nemažai. Atkreipkite dėmesį. Restoranas. Visada būdavo, čia ištraukiau iš žodyno apibrėžtį, kuri nusistovėjusi matyti lietuvių kalboje jau 100 metų. Ištaiginga valgykla su alkoholiniais gėrimais, muzika ir pramogomis. Ir va čia iš karto pastabėlė McDonald's. Jums žinomas restoranas. Kodėl jis restoranas, jeigu jis yra užkandinė? Greito maisto kažkas? Kaime šitokias Žemaitijos girdėjau vadindavo smurglinė. Na ir taip toliau. Ten nei alkoholio yra, nei kas ištaiginga, tai normali vieta pavalgyti. Restoranas. Kita sąvoka. Šeima. Čia aš cituoju konstituciją. Santoka sudaroma laisvu vyro ir moters susitarimu. Šiandien mes žinome, kad ši konstitucijos nuostata jau kelia visuomenėje abejonių ir manoma, kad šeima yra kas kita. Nesismulkinsiu. Gaidys.
Va, šypsotis, ko čia šypsotis? Tai pats gražiausias lietuviškas paukštis. Pagalvokim, lakštingalą. Gražiai gieda, pilkas paukštelis, gegutė raiba. Nu, bet ar jai lyginti su gaidžiu, spalvomis ir visa kita. Na ir taip toliau. Pats gražiausias paukštis. Ir dabar pasakykit jūs man, kai išgirsite gaidyto. Ar čia pagyrimas? Ar čia pasipūtimas žmogaus? Nu, gaidys peštukas ir taip toliau. Ne. Čia jau vyrauja kalėjimo žargono samprata. Socialinės hierarchijos kalėjiminis laiptelis tam tikras. Ir mes kažkodėl išgirdę gaidyto, negalvojame apie gražiausią lietuvišką paukštį, o galvojame negražiai. Pagėdę esame. Lygiai taip pat pasižadu apie universitetus kitus kalbų. Va čia pirmą ir paskutinį kartą daugiau neminėsiu nieko. ISM, visą pavadinimą nurašiau. ISM, vadybos ir ekonomikos universitetas. Nu, pirmiausia, čia ne ISM, o turbūt ISM. Ir išsišifruoja kaip? International School, pabrėžiau, School of Management. School universitetas. Ar vėl čia mes nematome sąvokų painiojimo? Taip, anglų kalboje school yra ir universitetas. Ir galime sinonimą rasti ir lietuvių kalboje aukštoji mokykla. Bet jeigu atsiverstume aukštoji mokykla, kas yra studijų įstatymą, aukštojo mokslo įstatymą, ten pamatysite parašytą. Kas yra aukštoji mokykla? Labai įdomi apibrėžtis. Kas yra aukštoji mokykla? Aukštoji mokykla yra kolegija ir universitetas. Universitetas lygų kolegija. Tai va čia irgi kažkokios nesąmonės. Sąvokų painiojimas. Ir va čia aš norėčiau jums atkreipti dėmesį jūsų, kad iš tikrųjų paklydimų esama labai daug. Apie jūsų konkrečius paklydimus aš kalbėsiu pasiskaitęs po straipsniais apie švietimą interneto komentarus studentų ir mokinių. Ir pamatysime, kad iš tikrųjų mes galime įsivaizduoti labai daug ką, o realybė yra truputį kitokia. Taigi, pirmiausia, kaip mes matome, kas tas yra universitetas? Tai žodis kilęs iš lotyniško, nuo universus, visuma, bendrumas. Reikia manyti, kad per amžius universiteto samprata smarkiai kito, kaip ir, tarkim, gimnazijos. Kas yra gimnazija, žinot? Ta pati šaknis žodžio gimnastika. Tai yra sporto salė, treniravimuisi. Gimnazija. Šiandien matome, kad gerokai pasikeitė. Va, bet tai čia jūs sužinosite atėję į universitetą, o kai kas, aš žinau, kad yra mokyklų, kuriuose kalbama apie antikinę kultūrą. Kas iš jūsų mokosi lotynų kalbą? Pakelkit rankas. Drąsiai, čia kaip tik didžiuotis reikia. Du. Matot, kolegos? Ir jau supraskit, kad čia yra žingsneliu jūs visus lenkiantys. Atkreipkite į tai dėmesį. Va, tai čia mūsų klasikinės kultūros studijos Lietuvoje, aišku, yra apleistos ir labai smarkiai, bet pakeltos dvi rankos rodo, kad šis beitas vis tiek vyksta. Nepaisant antikos, žinoma, čia kaip prorektorius sakė, pasaulis keičiasi, tradicija keičiasi, universitetas irgi keičiasi. Ir kaip mes jį šiandien įsivaizduojame? Nepasakysiu aš jums universiteto tos apibrėžties. Jeigu prisiminsime studijų
įstatymą, tai ten parašyta, kad universitetas yra tai, kas vykdo universitetinės studijų programas. Šiandien tarp koleginės ir universitetinės studijų programos, man ne visada aišku, ko jos ten skiriasi, nes visi vienodus bakalaurus gauna, o keli metai praeis, manau, gaus ir magistrus kolegijose. Tai va, esminiai skirtumai, į kuriuos aš norėčiau atkreipti jūsų dėmesį. Tai pirmiausia, įstaiga tam tikra, kurioje egzistuoja keturi svarbus dalykai. Tyrimo ir dėstymo vienybė. Ką tai reiškia? Neveltui čia jums, prieš jūs kalbėjo habilituotas daktaras, docentas, profesorius. Mes manome, kad universitete su jumis turi dirbti žmonės, kurie patys yra mokslininkai, kurie atlieka tam tikrus tyrimus. Aišku, mes neišvengsime elementariųjų kursų, tai viena. Aišku, mes neišvengsime to, kad ir tarp mokslininkų yra skirtingų žmonių, kuriems vieniems labai sekasi išradinėti arba atradinėti, kitiems labiau sekasi aiškinti studentams, ką jų kolegos išrado ar atrado. Bet vis tiek norėdamas tai aiškinti, turi nemažiau suprasti negu tas kolega. Taigi, pirmiausia, studijos turi būti grindžiamos mokslu. Tai yra universiteto esminis požymis. Studijų ir dėstymo vienybė. Dėstymo laisvė. Atkreipėte dėmesį į rektoriaus leptelėjimą. Nežinau, apie ką šnekės dekanas, tai yra aš. Matyt, apie baltistiką. Jis įsivaizduoja, kad filologas būtinai apie baltistiką turi šnekėti. Praeitą kartą, kai šnekėjau su jumis pernai, aš šnekėjau apie Fibonačio seką ir Möbiaus juostą. Taip pat apie Kleino butelį. Tai rodo, kad rektorius nekontroliuoja, ką jo dėstytojai jums dėsto. Lygiai kaip aš nekontroliuoju, ką fakultete mūsų dėstytojai dėsto. Aišku, tam tikra kontrolė yra, mes esam visuomenės nariai. Aišku, jūs studentų išgirsiu, jeigu pradės profesorius nusišnekėti. Nu, būna, kad amžius būna, ligų visokiausių, taip toliau. Ir aišku, bus reaguojama. Bet iš tikrųjų, dėstymo laisvė universitete yra realus dalykas. Andai ateina mūsų tikrintojai. Vadinasi, savi analizė, mes vadinam saviknisą. Nu, toks reiškinys. Nu, vis tiek, tai universitetas, kad ir koks laisvas būtų, jis gauna iš kažkur pinigus. Vadinasi, už juos reikia atsiskaityti. Tai čia suprantami dalykai. Ir va tie tikrintojai iš kitų aukštųjų mokyklų klausia mūsų dėstytojų. O kaip jūs, dekanas, kontroliuoja, kada jūs ateinat į darbą, išeinat? Ir aš labai nudžiugau. Nesuprato mano dėstytojai klausimo. Kaip, kodėl, kas čia dar kontrolės, taip toliau? Yra visai kitas lygmuo. Dėstymo laisvė yra būtina universiteto sąlyga. Akademinė autonomija. Pastaraisiais metais buvo daug šnekama apie tai. Universitetas bjaurus, valstybės pinigus leidžia, nieko klausyti nenori. Taip, nieko mes klausyti nenorim. Bet ne apskritai nieko. Mes suprantame, kad šitas pastatas, kuriame jūs sėdite, kainavo 100 milijonų litų. Įsivaizduokit tokį skaičių. Ten dar vėl nežino, kiek sukraustų litų. Net neįsivaizduoju aš. Ir suprantama, būdami valstybės dalis, būdami universitetas kaip visuomenės dalis, kaip biudžetinė organizacija, kaip visuomeninė organizacija. Aišku, šia prasme mes esame atskaitingi tiems, kurie vienaip ar kitaip valdo, teikia mūsų turtą, tačiau mes kalbame ne apskritai apie autonomiją,
mes kalbame apie akademinę autonomiją. Ir jeigu aš, būdamas matematikų dekanas, nusipirksiu už 3 milijonus superkompiuterį, tai ar viduj aš burbuliukai žaisiu, ar tuo kompiuteriu, ar tai bus tie grid skaičiavimai, čia jau yra, atleiskit, universiteto vidaus reikalas ir universiteto vidaus kontrolės dalykas. Tai yra, kalbame apie akademinį nepriklausomumą. Visi mūsų dėstytojai eina per konkursą, visi mūsų dėstytojai yra renkami, visi mūsų dėstytojai yra terminuoti, renkami 5 metams. Jeigu parodo per tuos 5 metus deramą mokslinę kompetenciją, rašo, dirba, atranda, jis dirba toliau. Jeigu neparodo, jo, panašiai kaip televizijai. Sezone, matot, sezonas sueina žvaigždės, po sezono išnyksta, jeigu per daug, per maži reitingai. Tai mūsų sezonas, ačiū Dievui, yra ne metai, o 5 metai. Va, tai todėl akademinė autonomija universitetui, kuris labai saugo savo tą autonomiją nuo politikų įtakos, kurie dažnai norėtų pakreipti universiteto, nežinau ką, mintis, tyrimus, ar dar kažką, nežinau, kodėl politikam taip rūpi universitetai. Mūsų universitetas niekada jokiems politikams nepasidavė. Ką jūs manote, čia dabar atvirų durų diena, negalėtume mes 10 politikų čia išrikiuoti jums? Galėtume, bet mes to nedarome. Todėl, kad mes akademinė autonomijos įstaiga. Ir paskutinis dalykas – švietimo liberalumas. Švietimo liberalumas. Tai yra, vėl kalbam apie žmogaus, viena vertus Dievo kūrinio, kita vertus labai laisvo. Dievas sukūrė žmogų ir pasakė, tu laisvas rinktis, sekti manimi ar nuodėme daryti. Tai va šitoje vietoje, mėly bičiuliai, jūs lygiai tokie patys čia būsite laisvi. Mokykloje, jeigu jūs neatėjote į pamoką, ką mokytojas daro? Skambina tėvams. Mokykloje, jeigu jūs neišmokote, jums blogas pažymys, po pamokų palik dar kažką. Čia absoliučiai nieko to nebus. Čia sakom taip. Paskaitų lankymas neprivalomas. Norit eikit, norit neikit. Jeigu neatėjot, niekam tas neįdomu. Kuo mažiau brūzda man priešais, to man smagiau. O kai ateina 3, tik tai susidomėję tuo, ką aš šneku, ir mes galim su jais padiskutuoti, tai yra dar smagiau. Ir aš manau, kad iš jų kad kažkas išauks. A kiti kažkur po McDonald's, po senamiestį, po aludes, nu, koks mano reikalas. Tačiau, čia kaip tam anekdote apie žmogelį, kuris pateko, pasimirė prie dangaus vartų, Petras klausė, kur tu jį tave leisti, nu ką žinau, nebuvau nei dangu, nei pragare, parodyk man ekskursiją, padaryk, tada aš pasakysiu, kur noriu. Tikrai žiūri, dangui visi dainuoja, laimingi. Šlovina Dievą, ramu, tylu, šviesu, mūsų nėra. Apačioj nusileidžia, ten šventės, mergos, šokiai, šampanas, vynas, konjakas, liejas, aišku, žmogelis noriu, sako, jį ten. Nu, būkite ten. Praėjo savaitė, 2 mėnuo, po mėnesio į pragarą dzins skambutis ir įeina senas žilas žmogeliukas. Nešasi kibirą vynių, guldo tuos baliavotojus ant stalo ir kiekvienam jų užpakalį kala po vynį. Šaukia, klykia, rėkia. Čia tas pats universitete. Visą semestrą jūs galite klaidžioti, klajoti ir daryti, ką norite. Ateis laikas,
kai turėsite parodyti, ką per tą laiką išstudijavote. Ir tai suprantama. Čia sėdi jūsų 100 turbūt. Iš 120 aš esu antipatiškas. Tai natūralu. Pamąstykit patys, be jokios priežasties, apie savo klasiokus. Ar visi jums patinka ir gražus? Tai va, čia yra laisvė. Jeigu aš jums nepatinku, galite būti už to, už sienos. Tačiau, programą visą turite, studijų apimtį žinote. Ir jeigu ateisite po pusės metų viską išstudijavę, prašom, gausit pažymį. Jeigu ne, prašom, darbo birža jūsų laukia. Taigi, švietimo liberalumas. Įstaiga turinti šias savybes kelia sau tikslus. Ir mes stengiamės ugdyti 3 gebėjimus. Svarbiausia, kad tai yra labai tiesiogiai susiję su šitais liberalumu, autonomiškumu ir panašiais dalykais. Taigi pirmiausia, mes ugdome savarankišką mąstymą. Patys už viską turite būti atsakingi ir patys turite mąstyti. Iš pirmo žvilgsnio tai atrodo paprastas dalykas. Ir mokykla jūs savarankiškai ugdo, ir mes, ir kas tik norit, ir, o jūs kaip nesavarankiški, arba aš kaip buvau savarankiškas, taip ir esu. Taip nėra. Iš šalies jūs į save dažniausiai dar negalit pasižiūrėti. Iš šalies pasižiūrėti reikalinga didžiulė gyvenimiška patirtis, kad galėtum žmogus pasižiūrėti iš šalies į save. O aš matau, į magistrantūrą, tiksliau, iš pradžių matau mūsų studentus, kurie gražų, žavus, masto, savarankiškai masto, mes su jais dirbam, kalbamės, nepakeisi, dabar labai daug šneka apie nuotolines studijas. Aš manau, kad tai yra eilinė eurobiurokratinė fikcija. Nuotolinės studijos gali pakeisti tam tikrą dalį studijų. Niekada nepakeis tiesioginio dėstytojo ir studento bendravimo. Jau dabar tarp manęs ir jūsų va, šitas daiktas yra jau gana didelės problemos. Mes turime sėdėti vienas prieš vieną, vienas prieš du ir kalbėtis apie mokslo problemas. Stovėti laboratorijoje, jūs pilat reagentus, aš žiūriu, kad jie nesproktų. Va, čia labai mūsų bendravimas. Va, tai todėl atrodo iš pirmo žvilgsnio, pas mus ir ateina geriausiai turbūt į universitetą, atrodo iš pirmo žvilgsnio, kad tas savarankiškas mąstymas turi būti kaip savaime aiškus dalykas. Bet kaip jūs žinote, į magistro studijas mes irgi priimame visus, iš visų studijų, iš visų universitetų. Ir kai baigsite bakalauro studijas, kai įstosite, surinksite tam tikrus pažymius, bakalauro darbą parašysite, bus įvertintas pažymiu. Ir tada jūs dėl magistro vietų konkuruosite ne tik tarp mūsų studentų universitetų, bet ir su visais norinčiais iš kitų aukštųjų mokyklų. Ir va, sėdi pas mane jau magistrantūroje, pirmam kurse, per pusę mūsiškių, pusė iš kitų aukštųjų mokyklų, nevardyjų kokių. Ir žinokite, matosi, kaip diena ir naktis. Ir būtent šio savarankiško mąstymo aspektu. Duokit mums tekstą, nurodykite nuo kur iki kur, mes išmoksim. Ko čia klausinėjate, kodėl, o kas būtų, jeigu būtų, ir panašiai. Nesupranta, nervaima, nesusišneka. Tai va, savarankiškas mąstymas yra būtinas mūsų ugdymo elementas. Yra tokia nuvalkiota frazė, bet aš manau, kad jie turi tiesos. Kaip ir visos pasakos, yra pasakos, bet tiesos turi. Mokykla jums davė sparnus, o mes išmokysime jūs skraidyti. Tai va, čia ir apie tą savarankiškumą. Toliau, estetinė nuojauta. Aišku, čia labiau prie humanitarinių mokslų. Tačiau jūs nepamirškite, apie tai aš dar truputį kalbėsiu plačiau, kad jūs patekę tiek į fiziką, tiek į matematiką, tiek į chemiją, susidursite su
bendraisiais universitetiniais dalykais. Kur be nueitumėte, dažniausiai teks dar ir lietuvių kalbą pastudijuoti, ir filosofiją pastudijuoti, ir estetiką pastudijuoti, ir va tam bendram išsilavinimui, čia kartu ir doroviniam supratimui, jūs būsite rengiami. Apie tai dar truputį plačiau šnekėsiu, bet informuoju iš karto, kad iš tikrųjų išsimokslinimas, kurio mes jums siekiame duoti, yra pirmiausia išsilavinimas, training vadinamasis, lavinti, treniruoti, plus vertybės. Mūsų, manau, yra blogas auklėtinis, inžinierius, toks, kuriam duotas buldozeris, brigada darbininkų ir pasakyta, nutiesi kelią nuo A taško iki taško B. Jis tai pasako, klausau ir daro. Bet jeigu šitas kelias eina per saugotiną gamtos teritoriją, jeigu šitas kelias eina, o buvo mūsų istorijoje, tikrai buvo, per rasų kapines, jeigu šitas kelias eina per žmonių gyvenvietę ir gyvenimus, mūsų studentas turi 100 kartų pasvarstyti, ar jis tai darys ir sugebėti atsisakyti. Ne pinigai, visa mūsų gyvenimą lemia. Ir, kaip jau sakiau, universitetas, ir man visiškai vėl su sąvokų iškraipimu nesusijęs dalykas, yra tas, kuris iš tikrųjų yra universitetas, universus, universalus, kuriame dera nuo filologo, čia su jumis, pliurpalisto kompetencija, su fizikos profesorium, tai yra rektorius, jau ką tik palikęs jūs. Mes stengiamės apimti visą spektrą. Jūsų klausimas apie kiną buvo visiškai teisingas. Galite, aišku, tokios programos jūs nerasite, kino menas. Mūsų universitetas irgi turi trūkumų. Aš manau, kad mūsų universitete menų yra per mažai. Mes turim literatūrą, bet ir tai, į tą žiūrime kaip ne į meną, o kaip į mokslą. Ba, iš tikrųjų, menų mes turime truputį per mažai. Ir čia mūsų silpnoji vieta. Kaip tai bus taisoma, čia jau ne mano kompetencija, reikėjo klausti rektoriaus. Va, bet jeigu disertacija iš indų kino meno yra ginama, filologijos fakultete atkreipiu dėmesį, ne pas komunikacininkus, čia pasigiriu, tai šia kryptimi savo interesus nukreipti, žinoma, galite. Kitaip galim suformuluoti, niekur kitur tokios įvairovės nerasite. Aišku, nėra ji begalinė. Iš šitos mokslų vienybės, humanitarika, socialika ir tikslieji mokslai kyla ne tik gėris, kurį reikia suprasti, kyla ir tam tikri vidiniai, o dažniau išoriniai prieštaravimai. Vilniaus universitete jūs matysite 5 krypčių studijas. Tai yra 6-osios meno nerasti. Bet mes tikimės, kad bus. Tai yra HSM humanitariniai socialiniai mokslai. Dabar šitą pabandysiu iššifruoti. Fizikiniai, technologiniai ir biomedicininiai mokslai. Visą tai apima. Fizikiniai, technologiniai ir biomedicininiai mokslai.
Ir ne vienoje šalyje Europos jau girdėsi šnekos, kad iš tikrųjų socialinius humanitarinius mokslus studijuoja per daug žmonių. Pakartosiu rektoriaus klausimą, kas iš jūsų į dabar socialinius humanitarinius, tai yra ekonomika, prekyba, teisė, filologija ir panašiai. Kas į socialinius humanitarinius? Pakelkit rankas. Pasidairykit visi. Aukščiau pakelkit. Matot? O dabar kas į tiksliuosius biomedicininius fizikinius? Pakelkit rankas. O lygiai iš esmės, neskaičiavau, apylygiai. Tai manau, kad tai yra sveika tendencija. Sveika tendencija. Nors, žiūrėkit, ką šneka mūsų ministras. Ministras drįsta šnekėti tokius niekus. O Jezau, atsiprašau, čia klaida mano rašybos. Dabar nepulsiu taisyt. Socialinių ir humanitarinių mokslų perspektyvos, ko gero, čia ne ministro, čia mano klaida. Ko gero nėra rožinės, ministras Pavalkis. Kas yra tikslieji mokslai? Kas yra biomedicininiai mokslai? Kas yra fizikiniai, technologiniai mokslai? Tai yra tie mokslai, kurie tyrinėja mus supantį pasaulį. Kodėl šitas daiktas kietas? Kodėl šitas daiktas taip šlykščiai barška, kaip barškino? Kodėl šitas pakabintas ir nenukreta mums ant galvos? Kodėl šita taip pasiūta, numeksta ir panašiai? Mus supantis pasaulis. Ir be šitų mokslų, aišku, mes dar kaip pirmykščiai lakstytume su kuokomis. Taip, jie sukuria mūsų gyvenimo patogumą. Žiūrėkite, aplink miškai, laukinis kraštas ir va čia mes sėdim civilizacijos oazėje. Man labai patinka šitie pastatai. Aš sakau kartais savo filologams, mes ten senamiesti, parduodam tos rūmus, velniop, ir nusipirkim tokį, pasistatykim čia, rūmas gražus, pyksta man manęs kažkodėl, nesuprantu kodėl. Iš tikrųjų, socialiniai šitie fizikiniai, tikslieji, technologiniai mokslai, jie kuria mūsų patogumą. Jeigu mes kalbėtume tiksliau, mokslinėmis savokomis, mes pamatytume, kad galima taip apibūdinti, kad fizikiniai, technologiniai ir biomediciniai mokslai nuo pat mokslinės techninės revoliucijos pradžios, tai čia 18-19 amžius, jie gerindami mūsų gyvenimo patogumą kartu labai didina darbo našumą. Ką tai reiškia? Tai gėris ar blogis? Ir va čia aš noriu pacituoti kito profesoriaus. Mūsų ministras Pavalkis irgi yra profesorius, taip, medicinos. Kito ministro, šito ne ministro, profesoriaus Alvareso iš Ispanijos, kuris paskaičiavo ir štai ką teigia. Viena žalioji darbo vieta, tai yra technologijų apoteozė, triumfas, žalioji darbo vieta. Ir staiga mes matom. Viena žalioji darbo vieta sunaikina 2,5 paprastų darbo vietų. Vienas žaliasis megavatas, technologijų triumfas, sunaikina kitose srityse 5,28 darbo vietas. Žinote, kiek žmonių šiandien kaime Lietuvoj? Maždaug 30%. Žinote, kiek žmonių kaime Danijoj, Švedijoj, Norvegijoj, Olandijoj, išsivyščiusiose, kaip anksčiau sakydavom, kapitalistinėse šalyse, kuria kryptimi mes ir žygiuojame, kurių kryptimi. Ten yra maksimum 7%. Kodėl? Todėl, kad technologiniai fizikiniai mokslai sukūrė tokias mums įrankius, tokį darbo našumą pakėlė, taip darbo našumą pakėlė, kad tie 7% sugeba mums prigaminti maisto tiek, kad jo dar ir per daug.
Ir kaip jūs manote, kur tie 30% minus 7, tai yra kur tie 23% kaimo gyventojų po 10 metų pasidės? Lauk juos iš kaimo. Kur jie pasidės? Kas jų problemas išspręs? Tikrai ne fizikiniai, technologiniai ir, ir šitie biomedicininiai mokslai. Jie šitų problemų nesprendžia. Problemas žmogaus, susidūrusio su nepalankiomis rinkos sąlygomis, su psichologinėmis problemomis, su visomis kitomis mūsų supančiomis problemomis, sprendžia humanitariniai, socialiniai mokslai. Juk kažkur skaičiau, Jungtinių Amerikos valstijų ekonomika, gana jau pažangi, stipri ekonomika, sukuria biomedicininiai, fizikiniai, technologiniai mokslai tik apie 40, mažiau truputį, procentų nacionalinio produkto. Visa kita kuria, tiksliukai pasakytų, spekuliantai, bankininkai, paslaugų sfera, dar kas nors ir panašiai. Deja taip, tai yra išsivyščiusių ekonomikų. Tokia būklė ir žmonėms, jeigu jie neatras savo vietos humanitarinių socialinių mokslų sferoje, mes pamatysime tokį vaizdą, kai būna fantastiniuose filmuose. Rodo niūrę ateitį, rodo pasaulio viršūnėlę gyvenančią gražiai, o visi kiti žmonės gyvena griuvėsiuose ir vienas kitam perkasti pasiruošę gerklę. Raidos darna, raidos tvarumas yra humanitarinių socialinių mokslų pašaukimas. Dar kartą sakau, kad fizikiniai, technologiniai, biomedicininiai mokslai yra mūsų patogumo, mūsų sveikatos, mūsų ilgesnio gyvenimo užtikrinimo priemonė. Ir jie irgi reikalinga. Todėl priešinti juos yra absoliuti kvailystė ir universitete jie puikiai sugyvena ir jeigu jūs ateisite į universitetą, jūs tai pamatysite. Man įsiminė vienos studenčiokės laiškelis. Emigravusi į Ameriką, studijuoja informacinės technologijas ir aiškina, kodėl ji emigravo. Ką pas mus prastesnės informacinės technologijos, kaip vienam filme rodo astronautas rusas, astronautas amerikietis, sugedo kompiuteris, jie ten bando pataisyti, sako, tu nemokėsi viens kitam, ką čia mokėsi, nemokėsi, vis tiek visi kompiuteriai pagaminti Kinijoj. Nei amerikiečių, nei rusų. Tai va, pamečiau mintį. Gerai, apie ką? Studentės laiškas, teisingai, labai ačiū. Studentės laiškas. Ir va įrašo, kodėl ji pas mus nestudijavo. O rašo todėl, kad aš šalia informatikos noriu pastudijuoti, būtent čia jūsų klausimą, ir kino istoriją. Ir pas mus ji tos galimybės nerado. Dabar mes keičiame programas ir manome, kad surasti galime. Todėl, kad didžiąją programos dalį mes vadiname pagrindinėmis studijomis, o trečdalį programų išlaisviname ir leidžiame eiti studentui, kur jis nori. Gali studijuoti ir gilinti savo specialybę, bet fizikas gali pasirinkti anglistikos gretutinės studijas, anglistas gali pasirinkti teisės gretutinės studijas, teisininkas gali pasirinkti biomedicinos gretutinės. Kaip tai atrodys, aš nežinau iki galo, bet mes dabar šitą sistemą kuriame. Ir iš dalies, kai kuriuose fakultetuose ypač, ji jau veikia. Kai kalbėsite su fakultetais, vaikščiosite, pasiklauskite, ar gretutinės studijos yra tuose fakultetuose toleruojamos. Tai tiek bendrųjų dalykų. Ar supratote, kas yra universitetas?
tai, ką aš jums išaiškinau šiais aspektais. Ką dabar matau, kas darosi su mūsų studenčiokais? Būsimaisiais studenčiokais. Kad tai, ką aš matau, ir tai yra iš tikrųjų, rodo vienas, šimet spaudoje pirmą kartą radau, labai įdomus skaičius. Paskutinė eilutė. 2013 metais baigusieji universiteto bakalauro studijas net 783 absolventai atsidūrė profesinėse mokyklose. Koleginės studijas baigė 636 studentai atsidūrė profesinėse mokyklose. Kodėl? O čia atsakymas kodėl. Pirmieji mano teiginiai. Koks skirtumas, ką man studijuoti? Man svarbiausia turėti diplomą. Yra tokio mąstymo tarp jūsų arba jūsų kolegų. Ne, čia aš įsivaizduoju, kad čia atėjo, kuriems įdomu. Stojančiųjų turbūt bus kokį 20 tūkstančių mažiausiai. Tai čia 0,00 kažkiek procento. Ir neaiškiai, kokia ta reprezentacija jūsų čia yra. Bet jaunimo taip mąstančio yra. Koks skirtumas kur? Nors į vandenvalą įstosiu, kad tik tai būtų universitetas. Nesiruošiu dirbti. Labai mane, sakiau, apie universitetus nešnekėsiu, kitus, bet neištversiu nepasakęs. Vienas universitetas, kuris ruošia mokytojus. Kiek atsiduria mokyklose, vat įdomu skaičiai. Tai kam tada ten eiti, jeigu jūs nesiruošiate dirbti mokykloje, mėly bičiuliai? Kitas teiginys. Ką čia man aiškinat, kad mano vidurkis tik 2 balai stojimo? Sumokėsiu pinigus, prašau man diplomą. Tas yra. Šįmet kažkodėl slepiami šitie skaičiai. Bet šitas dalykas yra. Mūsų universitetas užsibrėžęs 10,4 ar 10,5 žemesnių nepriiminėti, net jeigu jie atsineš tuos 7, kiek ten tūkstančius. Jeigu milijoną atsinešit, mes pagalvosim. Tada jau svarstysim. Bet tai gal tada į mecenatus iš kartų įsirašyti, kam į studentus. Kasdien lankytis paskaitose nėra pinigų. Taip sunkus gyvenimas. Todėl man nusispjaut. Paskaitos jau kad yra neprivalomas, kaip pats sakiau. Aš įsidarbinu viso etatu, dirbu. Ir laisvu laiku, kartais per pertrauką, kartais darbdavys išleidžia, o kartais ir ne, pasirodo per semestrą vieną kartą. 2 auditorijai. Ir yra baigiančių taip. Taip yra. Bet tai yra klaidingas kelias. Ką čia man kalate į galvą nieko su specialybė nesusijusius dalykus? Atėjau fizikos mokytis, jie man kalą į galvą filosofiją. Dabar žurnalistai nušiurpę. Įstojo į žurnalistiką ir pirmam kurse gavo tiek lietuvių kalbos, kad daugiau negu lituanistai gauna. Tai jie manė, kad viskas jau baigėsi. Nes, bet iš tikrųjų tai visiškai suprantama. Tai yra tiesioginis jų darbo įrankis. Kalba komunikacijos priemonė, pagrindinė komunikacijos priemonė, o fakultetas komunikacijos. Tai kaipgi nesudijot kalbos. Tai va, gilinkitės, bet supraskite vieną dalyką, kad universitetas dėl tų principų, kuriuos aš jums išvardijau, neruošia profesijos. Neduosime mes jums jokios profesijos, kad ir kaip jūs norėtumėt. Universitetas duos jums išsilavinimą. Yra keletas specialybių, kurios yra reglamentuotos smarkiai,
Ir iš tikrųjų ant profesijos ribos yra. Ir ten, nepaisant to, kad mes stengiamės labai universalizuoti, vis tiek yra du fakultetai, kurie susiję su profesija. Tai teisės fakultetas ir medicinos fakultetas. Nes iš tikrųjų, man pavyzdžiui, visiškai nesvarbu, kai man ant chirurgo stalo gydytojas prapjaus pilvą, man visiškai nesvarbu, iš filosofijos turėjo 7, ar jis moka lietuvių kalbą. Man svarbu, kaip jis pjauna ir kad dar gerai užsiūtų ir dar žirklių nepamirštų ten. Va, kas svarbiausia. Visa kita mes kalbame apie išsilavinimą. Išsilavinimas suprantančio žmogaus rankose yra didelė jėga. Ji gali griauti ir visuomenę, gali sugriauti ir žmogui. Ji gali būti ne tik naudinga, gali būti ir pavojinga tiek žmogui, tiek visuomeniai. Tačiau su išsilavinimu jūsų tokios bendros įėjimo kryptis yra trys. Pirmas ir tiesioginis kelias į profesiją. Kuo skiriasi KTU inžinierius paruoštas nuo mūsų fizikos fakulteto fiziko? Turbūt inžinierius yra ir tų abiejų diplomuose. Net kariuomenės mokykloje šitą inžinieriją jie turi diplomus. Skirtumas esminis. Jeigu po KTU ateis profesiją įgyjęs studentas prie, tarkim, didelių, tarkim, supermašinos elektroninės, jis iš karto pradės gerai dirbti. Jeigu ateis mūsų žmogus, jis turės iš pradžių įsivažiuoti, pasikrapštyti. Gali būti, kad jis nebus tą matęs, gali būti, jis bus matęs kitą mašiną ir taip toliau. Bet jis tai padarys savarankiškai ir pradės dirbti. Tačiau, esminis skirtumas. Kaip mes žinome, technika šiais laikais yra labai trumpa amžė. Kai po 5 ar 7 metų pakeis tą aparatą kitu, mūsiškis fizikas lygiai taip pat trumpą laiką pasikrapštęs toliau dirbs, inžinierių profesiją turinti teks mokyti iš naujo. Va štai esminis skirtumas tarp išsilavinimo ir profesijos. Tačiau išsilavinimą paversti profesiją, kaip jūs manote, visai nesunku. Nu, pavyzdžiui, aš dabar fizikų neturiu pavyzdžių ar chemikų, nes tai nėra man artimas rytis. Mūsų filologijos fakultetą baigusi Tito Albos leidyklos direktorė. Jūs žinote tokią Tito Albą leidyklą, knygą skaitote, vadovėlius skaitote. Filologija, lituanistė, leidyklos direktorė, milijonierė ir dar kokią norite. Profesija milijonierius, gali būti tokia. Gali, aišku. Laisvai. Nes milijonas tai nėra šiaip savo pinigai. Milijonas pirmiausia yra didžiulė atsakomybė, apie tai aš toliau šnekėsiu. Jis neguli spintoje. Jeigu jis guli spintoje arba koinėje, mokesčių inspekcija teisingai pasakė, užsiimsim tikrinti jų kilmę, tų pinigų, ar jie nėra pavogti. Greičiausiai taip ir yra. Iš tikrųjų milijonas 2, 3, 10 guli visai kitų pavidalų. Tai gamyklos, tai įmonės, įstaigos, tai darbo vietos, tai visuomeninis tam tikras vaidmuo ir taip toliau. Ir tada tas milijonas pasidaro didžiulis vargas ir didžiulė atsakomybė. Labai pamokamas pavyzdys, irgi šovė į galvą, loterijos televizinės, kur išlošti galima milijoną. Jau tų milijonų, gal 10 ar 15 yra išloštų. Pasižiūrėkite, kas nutiko su tais žmonėmis, kurie niekada nematė pinigų ir staiga tas milijonas gautas. Visų jų, tų milijonų jau nebėr ir jų visų likimai liūdni. Todėl, kad nėra supratimo, nėra atsakomybės. Taip, kad milijonierius profesija ir dar labai rimta ir atsakinga. Tai va, nereikia mums tokių studentų, kaip jūs čia mastote. Mums reikia jų kitokių. Štai kaip mes įsivaizduojame apytiksliai studentą. Apytiksliai. Jis turi gauti
šalia išsilavinimo ir vertybės. Mes įsivaizduojame, kad mūsų universitete žmogus turi susiformuoti ir kaip asmenybė. Apie sparnus ir išmokymą skraidyti jau sakiau. Mes įsivaizduojame, kad mūsų studentui didžiausios vertybės dera jų galvose, juosyse, ar kaip čia dar kitaip, tai laisvė ir atsakomybė. Turite sugebėti priimti patys sprendimus ir suprasti tų sprendimų pasekmes. Visada. Mes neruošiame kasininkių, nors būna, kad nueina, va, tai profesinės nueina. Mes ruošiame labai įdomias profesijas. Kas ruošia Seimo narius? Kaip jums atrodo? Kas ruošia ministrus? Kas ruošia visuomenės kritikus? Kas ruošia intelektualus? Jeigu jūs manote, kad niekas, tai jūs apsirinkate visus juos, ruošiame mes. Ir va todėl pirmiausia ir kalbu apie laisvę ir atsakomybę. Tai svarbiausios mūsų vertybės. Mes norime pakeisti jūsų mąstymą. Jūs turite išmokti laužyti stereotipus, peržengti įvairiausias ribas, mąstymo ypač, pažinimo, abejoti autoritetais. Sunkiausia man būna, kai aš pasakau tiems žurnalistams, užmirškite visko, ką lietuvių kalbos jūsų mokė. Mokytojai, atsiprašau, čia mokytojų aš įtariu matau. Mes truputį kitaip, bet čia visiškai suprantama ir visiškai teisinga. Aš pats rašau vadovėlius mokyklai. Nes mokiniui vadovėlis yra ir mokslo žinių pritaikymas ir išdėstymas yra susijęs su amžiaus tarpsnių psichologija. Negali žmogui mąstyti, duoti kritinio mąstymo, jeigu jau momenėlis dar yra čia minkštutis. Va, čia jūs jau subręstat. Ir čia su jumis turi būti dirbama visiškai kitaip. Tai va, laužom stereotipus, abejojam autoritetais. Man studentas gerą pažymį gauna tada, kai pirma pasako, ką perskaitė ir ką masto iki jo buvę žmogeliai. Antra, kai iš esmės pasako, ką mastau aš jau mokytojas, dėstytojas, kaip jis gali nežinot. Ir trečia, ir svarbiausia, kai jis visą tai kritiškai įvertina ir pasako pats, ką masto, su kuo sutinka, kuo abejoja, nepaisant to, kokie ten yra autoritetai. Va tik toks studentas pas mane gauna 10. Penketukui užtenka žinoti, ką kiti masto. Taip pat tai susiję su kūrybingumu, su naujų žinių kūrimo atradimais. Ir svarbiausia, ko jūs turite įsidėmėti, tai pasiruošti būti tarnais tarnystei. Neveltui aš sakiau čia apie Seimo narius, apie direktorius, apie dar ką nors. Mes gyvename blogai šiandien. Taip nebus amžinai. Bet didelė dalis to mūsų gyvenimo yra iš to, kad mes patys balsuodami velniai žino, kuo mastome. Ir išrenkame tokius, kurie irgi mažai masto. O turėtų būti mūsų visuomenėje iš universitetų išeinantys žmonės tokie, kurie pasiruošę tarnystei, žmogui, tautai, valstybei. Tai yra jūsų užduotis. Toliau, kadangi jau matau laikas mano baigėsi, tai perbėgsiu trumpai. Prorektorius teisingai pasakė, iš viso to, ką aš pasakiau, jūs turite pirmiausia žinoti, ko jūs norite.
Jūs gyvenime atkreipkite dėmesį į tokį dalyką. Kiek laiko jūs būsite darbe, o kiek namuose? Čia jūs dabar į namus grįžtat, mama, tėtis, į mokyklą nuėjot, nenuėjot, į universitetą atėjot, nenuėjot, kai pradėsite savo darbinę veiklą. Dažnas 8 ryto, 7 išeis ir 9 vakare grįž. Ir todėl savo žmoną pamatysite ar vyrą tik lovoje prieš miegą. O visa diena praeis su bendradarbiais. Tai va, klausimas, kas svarbiau pasirinkti profesiją ar vyrą žmoną. Čia yra labai svarbus dalykas. Ir todėl jūs tai turite daryti, suprasdami iš tikrųjų, ko norite, ką liepia jūsų širdis. Ne tėtis mama, ne draugai, ne mados, ne įstojau, neįstojau, o suvokti, ko jūs pirmiausia norite ir turite siekti. Prorektorius apie tai labai gerai pasakė jums. Baigdamas noriu pasakyti tokį dalyką. Ir čia apie mokslinę kūrybą, kad mokslas yra kūryba, bet kokiu atveju, ar tai humanitarinis, ar socialinis. Tačiau, mokiny, jeigu esi kūrybingas ir darbštus, jeigu esi smalsus ir nerimstantis, jeigu gebi ne tik kalti, bet ir viskuo abejoti, jeigu tau priimtinos mano čia aptartos visuomeninės vertybės, universitetinės vertybės, jeigu tau nesvetima laisvė ir atsakomybė, jeigu esi pasiryžęs tarnauti žmogui, tautai, valstybei, jeigu tavo jėgoms, pagalvokit gerai, jeigu tavo jėgoms yra tapimas mūsų krašto elitu, tada tu laukiamas mūsų universitete. Gerų studijų. Taip, klausimai. Aš maniau klausyti jūs iš vietos. Galit klausti. Sakykit drąsiai. Kas jūs domina studijas mūsų universitete. Aišku, prie stalų stovi merginos konkrečiai savo specialybių paklausime, bet ir bendrų dalykų, iš to, ką aš pasakoju jums, kas yra universitetas, kas yra universitetinės studijos. Ar jūs pasiryžę tam, visam, kam čia aš aiškinau? Taip. Pasiryžę, jie būdą reikia turėti. Žinių. Pasiruoš studijų. Taip toliau. Klauskit. Gerai, drošite prie stalų ir... Gerai.